Štai tvarkingai įsibėgėjame su dar viena bestabdžių programos valanda ir šią valandą pradėdamas aš jums žadėjau įdomų pokalbį. Telefonu mes susisiekėme su komandos CFMoto Factory Racing Team nariu, lenktynininku Antanu Kanopkinu. Gerą dieną, Antanai! Sveikučiai, kaip laikotės? Iš tikrųjų, na, karantiniškai, esam pratę paprastai mes su tavimi šnekučiuotis vienas prieš kitą, tai šį kartą bandysime improvizuoti ir tą atlikti telefonu, okei? Okay? Gerai, aš tada einu prie lango, kad bent jau nuo savo žvilgsnį nukreipti į spaudos rūmus, kad, nu, kažkoks ryšys būtų. Kontaktą neturėsim, bet bent jau, žinai, į tą pačią pusę žiūrėsim. Gerai, iš tikrųjų. Šie metai aš pasižiūrėjau jūsų komandai, tokie yra ambicingi ir pasižiūrėjus kalendorių ir išsikeltus tikslus, tai panašu, kad, nu, žiauriai daug laiko nebusit namie. Taip. Taip, aišku, yra komandos, kurios ir dar daugiau laiko jų nebus, bet, žinant, mūsų situaciją ir tikslus, kurios mes esam išsikėlę, tai čia yra planas minimum. Uh-huh. Bet tas planas visai dar gali pasikeisti medium arba dar daugiau. Žinoma. Tai kol kas planas minimum yra visai geras, padorus, tai yra apie 35 dienos lenktynių veiksmo. Tai aš manau, kad pakankamai bus gerai iš tos medija pusės. Bet svarbiausias darbas tai yra kilometrai. Yra tas toks pasakojimas apie sūnų paklydėlį, kuris galų gale grįžta namo. Tai tokia vat intriguojanti naujiena. Pats grįžti ant keturačio? Jo, taip. Grįžtu ant keturačio. 2 metai praleisti prie motobagio. Taip, ir dabar grįžtu prie keturačio. Kodėl? Tikėjausi šito klausimą. Natūralu, tai kodėl? Iš tiesų, tai labai norėčiau ir toliau važiuoti su motobagiu. Tai, ta prasme, tai yra velniškai smagu ir labai didelis kaifas su juo. Bet iš sportinės pusės, tai daugiau fizinių pastangų ir pasiruošimą reikia važiuoti su keturačiu. Tai čia galima, aišku, sakyti, kad čia dėl to, kad man trūksta iššūkių, arba čia dėl to, kad aš noriu daugiau ten sportuoti ir judėti, ką mažiau reikėtų daryti važiuojant su bagiu. Bet iš tiesų yra ne taip. Iš tiesų yra vienas paprastas dalykas. Mes atstovaujam gamyklinį komandą, mes esam jos dalis, tai gamyklinės komandos statusas. Ne tik įpareigojamus, kaip pasime, gerai atrodyti, bet taip pat ir siekti tam tikrų rezultatų. Ir rezultatai, kurie yra iškilti, tai jie yra būtent susiję su keturačių technika. Todėl šiuo metu visas fokusas yra į keturačio tobulinimą, bei būtent tos koncepcijos vystymą. Ir jeigu tie metai bus pasiteisins iš techninės pusės ir mūsų visų daromų darbų pusės, tai tuomet sekantis žingsnis jau bus kitos varžybos su kitų statusu. Uh-huh. Kitas klausimas, kurio tu matyti irgi lauki, natūralu dabar, kad bagis lieka laisvas, jo vairą perims vėlgi labai žinomas žmogus. Taip, tas žmogus, iš tikrųjų, aš labai velniškai džiaugiuosi su juo susipažinęs. Aš puikiai prisimenu prieš 5 metus, kai žiūrėdavau Dakaro varžybas arba kai stebėdavau bekelės gyvenimą. Tai čia apie tą žmogų labai daug ir legendų pripasakota ir tokiausių dalykų. Ir kai aš su jas pažinau, tai iš tiesų aš jį žiūrėjau kaip į autoritetą jis ir dabar dar man yra. Bet dabar mes jau esam draugeliai, jau jis yra ant tų apsikabinimai ir tas žmogus tai yra Darius Besevičius. Tai žmogus turbūt daugiausiai kartų buvęs Dakare kaip lenktynininkas, taip pat apie jo istoriją turbūt reikėtų dar papasakoti. Tai Darius yra ne tik tai inžinieris, jisai taip pat yra ir lenktynininkas, važiuojantis klasikinėme ralyje daugiau nei 20 metų. Taip pat buvo vienas iš pretendentų užimti Kamaz Master vairuotojo poziciją prieš daug metų. Šiuo metu vienintelis po Baltijos šalyse važiuojantis su klasikiniam ralyje su Porsche, o off-road'o cross-country disciplinoje važiuoju su
CF Moto V1000 Sport, galima drąsiai pasakyti, Besevičius Edition, nes būtent jisai šią techniką ruošia ir praeitais metais, ruošia ir labai daug patobulinimų ir šiais metais. Gerai, grįžkime prie metų plano ir pakalbėkime apie Afriką. Jūs ten būsit? Taip, būsim ne tik mes, bus ir iš tiesų labai didelis būrys lietuvių. Iš tikrųjų daug kas užsikrėtė tuo cross country disciplina kelio knygos ir dar vienas žmogus paskelbė nepadalyvavimą Dakare, tai dar vienas keturratininkas iš Kauno. Mickus, man atrodo, pavardė, tai jo visas treniruočių ciklas taip pat sudarys ir Afrikos varžybas, taip pat specialist komanda, kuri irgi važiuos į Dakarą kitais metais, tai jie irgi ruošiasi tom varžybom, o mes Dakarui irgi ruošiamės, tik mūsų pasiruošimo ciklas yra ilgesnis nei kitų, nes mums be mūsų pačių fizinio ir kompetencijų auginimo mums didžiausias klausimas, tai būtent technikos patobulinimas ir paruošimas, nes mums viską reikia gamintis patiems arba užsakinėti kažkur tais gamybą, nes tų detalių tiesiog nėra. Uh-huh. Bet kai tu pagamini ją, tai nereiškia, kad viskas yra gerai, reikia ją ištestuoti. Tai šiai dienai pas mus viskas yra pagaminta, o šie metai yra realiai visų komponentų išbandymo metai. Visi komponentai veiks, tai tada žiūrėsim apie sekančius žingsnius, bet be abejonės. Kelias ir tikslas yra Dakaras, tai yra 23 metų. Uh-huh. Tai šie metai būtent visą tą dalyką ištobulinti, o kiti metai jau tada šlifuoti FIM būtent varžybas, tai yra tarptautinės motociklų federacijos ir taip pat ir ASO, kas ir organizuoja Dakarą. Tai tenais jau planas varžybinis, tai turbūt bus lygiai toks pats, tik tai, kad tos varžybos bus kitokio lygio, būtent ir kainos, ir statuso prasme. Bet iš esmės gausim tą patį. Ne vienerius metus jūs puikiai pasirodėte Rumunijoje, gaudydami vilką, įspūdingas iš tikrųjų ten tas visas reikalas. Ko dabar pats tikės iš Afrikos? Da, kardinaliai kiti reikalai turėtų būti, ar ne? Aš tai manau, kad nepasiklysti. Žinot, rally reidas yra antiek, ta prasme, pavyzdžiui, bet kalbant apie varžybos taip nuo pačios ir į viršų. Tai yra ten enduro rallys, kur ten daug purvo, bet viskas išsisprendžia realiai per 15 km greituminių ruožų. Uh-huh. Ir tu ten turi tiesiog all in. Padėti ir arba paeis, arba nepaeis. Tuomet yra cross country, ten yra 1.5 valandos važiavimas. Ten jau reikia tikrai daug ruoštis ir panašiai. Yra Rumunija. Tai yra 5 dienų maratonas, tai ten reikia daug ko. Tai svarbiausia, tai ten reikia smegenų, bet taip pat ir velniškai geros technikos ten reikia. Cross country kelio knygos, tai čia labai daug sudedamųjų, bet pagrindinės dalykas tai žmogaus navigavimo kompetencija. Tai yra svarbiausias dalykas, kuris gali kaip sakant, atnešti puikių rezultatų, netgi turint ne pačią eusią techniką. Nes eusios technikos jos iš esmės nėra. Kiekviena technika turi savo niansų. Viena geriau važiuoja per dubes, kita geriau važiuoja bekeliai, trečia geriau važiuoja per kalnus. Tai geriausios technikos bet kuriuo atveju nėra. Bet yra tam tikri pranašumai. Tai svarbiausias dalykas mums tenais, kaip sakant, kompetencijas užsiaugyti ir suprasti, kaip tas smėlis veikia būtent 4 varomų ratų keturatė, kuris yra ganėtinai sunkus. Kai važiuoja 2 ratų, mes viską puikiai žinom ir matom, bet mums daugiausiai klausimų būtent yra su mūsų technika. Asmeninis klausimas, tie, kurie seka tavo visą karjerą, tavo visus pasiekimus, žino, jog tu kurį laiką važiavai su savo antrąją pusę ir jums visai gerai sekėsi. Kas dabar? Kaip dabar? Ar įvažiuos su biesu? Ar... Taip. Taip? Įvažiuos su biesu. Fantastika.
Taip, čia turbūt pas visus žurnalistus buvo tas pats klausimas, ar nebaisu. Man, bet aš manau, kad čia ne manęs reikia klausti, o jos, bet trumpas, kaip sakant, trumpas išvalgos apie mūsų skirtumus su Dievu. Tai pradėkim nuo navigavimo supratimo. Man reikia labai dažnai kartoti, posūkį. Taip. Aš taip noriu girdėti. Kiekvienas skirtingai nori suprasti. Tarkim, ten 500 į kairę, 300 į kairę, 200 į kairę, 50 į kairę, į kairę. Iki posūkio reikia man pasakyti ten 5 kokius kartus. Taip. Dėsiu užtenka pasakyti kelis kartus. O. Jisai jam toks dalykas. Labiau priimtinas ir labiau suprantamas. Kalbant apie mūsų greitį, tai, pavyzdžiui, sakė, ten, kur yra tokias ilgos tiesiosios su tokiais ilgais posūkiais, tai sakė, besaidotis ten važiuoja tikrai greičiau už mane. Bet tai yra klasikinio ralio įgūdžiai. Bet, sakė, ten, kur yra labai labai siaura ir daug medžių, tai tenais aš greičiau važiuoju, bet tai aš manau, kad irgi įgūdžiai nuo keturačių, pozicijos. Taip. Jo, tai aš manau, kad labai man buvo sveika ir gerai susipažinti ir su kita disciplina ir suprasti, kaip kas veikia. Tai mano paties kompetencija yra dabar daug, daug didesnė, bet žinoma, ją auginti iki gyvenimo pabaigos. Laukia iš ties fantastiški metai ir gali būti ar ne, kad planas net ir plėsis, tai tu pabaigai dar primink, kurie norėtų sekti jūsų visą veiklą, kur ieškotis daugiau informacijos, ką suvesti Facebook'e, ką suvesti šiaip naršyklėje. Jo, tai galbūt reikėtų pasakyti, kad mes esame vienintelė Pabaltijo gamyklos remiama komanda. Tai jo, tai aišku, nereiškia, kad mes tam turim 6-ženklius biudžetus, bet mes link jų einame žingsnis po žingsnį. Ir mes ne tai, kad gauname kažkokias tai naujienas ar technologijas, mes gauname iš jų beveik visą palaikymą, kurio mums reikia, kad siekti rezultatų. Tai darome bendrom jėgom. Ir tai yra kiniečių gamintoja CF Moto, kuri šiai dieną yra Europoje pagal populiarumą ir žinomumą, tai ar pirmoje ar antroje vietoje. Taip, Amerikos rinko jiems dar kol kas sudėtingiau, bet tenais irgi labai stipriai veržiasi. Ir tai yra CF Moto Factory Racing Team. CF Moto gamyklinė lenktynių komanda. Tai visi mūsų postai, kaip sakant, anglų kalba keliauja į Facebooką, ten labai daug jų būna ir visko. Taip pat žiniasklaidoje apie mus visą laiką rasite. O tau, Antanai, tai noriu pasakyti, nepamiršk man paskambinti, galim ir iš Afrikos pasikalbėti. Žinoma, žinoma. Kai tik jūs būsit ten, mes virtualiai būsime čia ir šiaip pasibendrausim. Drąsiai, drąsiai, tik susiderinsim laikrodžius. Tai kelyje būkite saugus, šiandien jau kelias daug geresnis nei vakar, nes vakar man žiūrėjai patiko. Ačiū Antanui iš pokalbį, buvo smagu po kurio laiko pasikalbėti. Žiauriai smagu. Ačiū labai. Iki. Ačiū. Iki. Radio stotis. Tėvyje.